Standartų paieška. Lietuvos standartizacijos departamento standartų katalogas prieinamas per KTU virtualią biblioteką adresu www.vb.ktu.edu. KTU virtualios bibliotekos paieškos laukelyje pasirinkite Lietuvos standartizacijos departamento standartą ir įvedę reikšminius žodžius spustelėkite mygtuką ieškoti. Pagal jūsų užklausą pateikiami paieškos rezultatai, jų kiekis. Jei paieškos rezultatų per daug, galite juos tikslinti pagal kairėje pusėje pateiktus kriterijus – pasiekimumą, metus, kalbą, temas ir kitus. Jei paieškos rezultatų per mažai, galite atlikti išplėstinę paiešką, derindami reikšminius žodžius tarpusavyje, naudojant loginius operatorius ir arba ne ir specialiuosius simbolius – pavyzdžiui, kabutes, žvaigždutę, klaustuką. Plačiau apie šių simbolių naudojimą galite pasiskaityti skiltyje pagalba. Paieškos rezultatus galite išsisaugoti, atsisiųsti elektroniniu paštu dokumento įrašą, cituoti pasirinktą citavimo stiliumi, importuoti į bibliografinės įrašų tvarkymo programas, tokias kaip Reforks, Mendeley, EdNote, dalintis, spausdinti bei peržiūrėti paieškos istoriją. Jei pateikiamas viso teksto dokumentas ir yra atviroji prieiga, tokį dokumentą prisijungus prie Labo virtualios bibliotekos galėsite laisvai skaityti internete. Atverkite reikiamą dokumentą, paspaudus ant žalios nuorodos viso teksto dokumentas. Tuomet pasirinkite Kauno technologijos universitetas ir prisijunkite su KTU vieningos registracijos sistemos vardu bei slaptažodžiu. Pažymėjus varnelę, kad susipažinote su standarto autorių teisų deklaracija, spauskite mygtuką sutinku ir skaitykite standartą. Baigus paiešką, nepamirškite atsijungti nuo savo paskyros. Taip pat įvairių standartų galima ieškoti interneto tinklalapiuose. Tarptautinė standartų organizacija adresu www.iso.org. Europos elektrotechnikos standartizacijos komitetas adresu www.sensenelec.eu. Taip pat Europos telekomunikacijų standartų institutas adresu www.etsi.org. Sėkmingų paieškų!